So I don't know too much about your background, Aš nežinau apie tave daug, but when I spoke with Nicholas, bet kai kalbėjau su Nikolu, he said I had to interview you. Jisai sakė, kad turi interviu su tavim. And so we spent a little bit of time together in the morning exercises. Ir mes praleidome truputėlį laiko kartu su tavim ryte, kai darėm tos pratimus. And I feel your energy. Ir pajaučiau tą energiją. But I would like to know a little bit about your journey and how you ended up here. Bet norėčiau truputėlį daugiau sužinoti apie tavo kelionę ir kaip tu atsiradai čia. Aš susipažinau su mergina, kuri čia nuo pat pirmų festivalio kartų buvo. Ir jinai mane pakvietė į tą festivalį. I meet one woman, she is from the beginning here, and she invited me into the festival. Dabar jinai mano žmona. Now she is my wife. I think I met her, yeah. Man atrodo, kad ją sutikau. Is that your little baby too? Pernai metais mes laukėmės pernai festivaliai. Last year, my wife was pregnant in the festival. Mes, ne jinai laukėsi, bet mes laukėmės. Together we were pregnant. Yeah. Together, yes. So, can you tell us a little bit about what breatharian means to you and what your practice is around food and water? Ar galėtum papasakoti, ką tau pranavalgystė reiškia ir koks tavo santykis su maistu ir vandeniu? Nuo pat mažens buvo pas mane toks suvokimas, kad pagrindinis maistas yra kvėpavimas. From the young days, I have the conscious thinking that the main food for me is breathing. Ir kiekvienais metais aš tobulėjau, ieškodamas vis geresnių kvėpavimo technikų. And every year I developed that my level of breathing growing up. So. Ir buvau suradęs kumpų mokyklą, kur man pasirodė, kad jie turi daug kvėpavimo stiprių technikų. And I had found a kung fu school where they have a lot of breathing breathing techniques. Mm-hmm. Ir viena iš jų buvo tokia stipri, kad tiek man jinai patiko, aš ją labai darydavau. And one of the technique I very like, and it was very powerful that I usually do that. Ir tai būdavo labai sunkus fiziniai ir akrobatiniai pratimai, kurių metu buvo galima įkvėpti tik tai 10 kartų per valandą. And that experience was that it was very hard acrobatic movements, and you can breathe only 10 times per 1 hour. 10 times per 1 hour? Wow. Yes, very strong exercise. Ir tie žmonės, kurie labai stengiasi viską nuo proto priimti. And those people who were caring a lot from them brain to take the information. Jiems labai sunku tai priimti, sako, tu išprotėjęs. It's really hard for them to take that what I'm saying. They say that I'm like enormous. Bet mes pradedam šnekėti apie vienį. But we are talking now about unity. About one, like one.
apie pranos lauką, kuris yra tiesiog be pavadinimų ir jame yra viskas. About pranic way where is everything at the same place. So today, with relationship with food and water, how is your practice? Tai koks dabar santykis šiandieną tavo su maistu ir vandeniu, kalbant apie praktikas? Blogas. Bad. Todėl, kad Because aš vis dar mėgstu gurmanišką maistą ir vis dar mėgstu mėgautis maistu. I still like gourmanic food and I like tasting the food. Ir kai prisivalgau, jaučiu, kad mano kokybė paprastėja. And when I fill my stomach, I feel that my quality become lower. Todėl, kad kai būnu 7 arba 11 parų be maisto ir be skysčių, Because when I'm at 7 or 9 days without food, aš tikrai labai jaučiuosi skaidrios sąmonės ir apsijungęs su visumos aplinka ir su žmonėm taip pat, ir su gyvūnais, ir su augalais. I really feel that at that time I'm in the unity with the cosmos, with the animals, with all the people, Su žeme. with the earth. O tu esi bandęs sausų dienų? Have you ever tried days without liquid? Yeah, I before January, before December, I had Prieš gruodį? never done more than Niekada a half day without water or food, Nei vienos, my entire life. nei pusės dienos. And then I was in Mexico and I explored some unknown ruins. Ir tyrinėjau unknown what? Ruins like a Kažkokius pyramid, nežinomus. unknown pyramid. Ai, nežinomos piramidės kažkokia. And one day, no food, no water. Ir vieną dieną nei maisto, nei vandens. I was so excited about life that I Buvau didn't toks nustebęs. notice. Niekad Eh, taip pamačiau. So at New Year's, instead of having a party, Taigi naujais metais vietoj to, kad turėčiau kažkokį vakarėlį, I put a blindfold on, užsidėjau ant akių sat in my living room for 3 days with no food and water. ir sėdėjau savo kambarį, nei maisto, nei vandens. On the third day, just for fun, Trečią dieną, tik dėl to make it more intense, I had some mushrooms. suvalgiau kelis grybus. I was very scared at the end. Labai bijau galiausiai. But Buvau then, išsigandęs. but then I spoke with my body and understood that it was an important path for me. Bet vėliau kalbėjau su savo kūnu ir supratau, kad tai buvo svarbu mano gyvenime. I went to the desert and did 5 days, no water. 4 days, little bit of water, then 5th day, no water. Aš buvau dykumoje ir tenai gyvenau 4 dienas tik su vandeniu, o 5 dieną ir be vandens. And on and then 8 days, no food. Ir tada 8 dienas be maisto. And I felt like I wanted to do more, but I didn't know how. Ir tada aš pagalvojau, kad norėčiau daryti daugiau, bet nežinau tiesiog kaip. So I came here. Taigi atvykau čia. Vieną kartą aš dariau dieną su vandeniu, tik su vandeniu ir nežinau, kada aš jas pabaigsiu. One time I do days with water, but I don't know when I'm gonna finish it. Ir dirbau fizinį darbą. And I was doing a physical job. Sodyboje kelią tiesiog, ten medžius nešiojau. In the village I was taking the trees and
Akmenys kilnojo. I was pulling the stones, yeah. Ir po 24 parų aš pamiršau, kad reikia atsigerti. And after 24 days, I forget that I have to drink. Ir dar savaitę, dar 7 paras buvau be vandens. And more than 7 days, I was without water. Mm. Ir aš tyrinėjau save, kas čia atsitiko. And I searching in myself what was happening with me. Ir suvokiau, kad kai aš myliu save ir tą aplinką, kuri myli mane. And then I understand that when I love myself and all the place, Myli mane. and all place love me, Tada tiesiog užmiršti apie kažką, ką tu turėtum įdėti į kūną. then you forget what you have to put in your body. Mm. Būsena, The state, meilės būsena. love, state of love. You know. Yeah. Sometimes so easy, sometimes so challenging. Kartais taip paprasta, kartais taip sunku. So for you, the process of not having water, I'm not sure also food, is Taigi tau procesas, kai nėra nei vandens, is possible in the place of love. Yra galimas, is possible in the place where is love, yeah. Yra galimas, kur yra meilės. Kai vyras ir moteris labai įsimylėję, tai jie pamiršta apie maistą ir vandenį. When man and woman are in love, they forget about food and drink. Interesting. Taigi išvada peršasi tokia, kad kai And the summary is that esi dieviškoj būsenoj, when you are in God consciousness, in God state, maistas tik tai kaip pagalbinis food is dalykas, only like a helpful thing, kuris visai nebūtinas. which is not that important, Būsena. the state. Mm. Some people here have said that Kai they kurie žmonės haven't eaten food for 12 years, something like that. yra sakę, kad neturėjo maisto 12 metų. Some maybe also not food or water for the same 12 years, or Kai kurie ir maisto ir vandens 12 metų. to people in the material world or not experiencing these things, that seems like a lie, unbelievable. Tiem žmonės, kurie gyvena materialų gyvenimą, atrodo, kad tai melas, tai negali būti tiesa. What are your thoughts and feelings about this? Kokios tavo mintis ir pamąstymai apie tai? Visko būna. It happens everything. Mes gyvenam skirtingose pasauliuose pagal mūsų sąmonę dažnį. We live in different worlds, and it depends on the vibrations. Ir kartais šalia esantys žmonės, jie niekaip negali suprasti viens kito. And sometimes people near one each other can't understand one each other. Ir ką tu darai, And what you jisai do, negali suprasti. other person can't understand. Bet abu žmonės gyvena normalų gyvenimą dėl savęs. But both people live normal life by talking about themselves. Tai evoliucija. It's evolution. Mm-hmm. Ir
kažkada ateis ta graži diena, kai žemėje žmonės nustos valgyti išvis. And one day become when people just stop eating at all. Ir tada atsitiks rojus. And then will be in the heaven. Apie rojų atskira kalba. About the heaven is different talk. Todėl, kad rojų lengviausia nupulti. Because in the heaven is easier to come down. When you are in the heaven, it's easiest to come down. Taip, kad mūsų tobulėjimas dažnai amplitudė. So our growing is sometimes in like the wave, Aukštyn žemyn. top to the end. Tai Dievas mus taip ir gudina. So God is Stiprina, tobulina. so God in this way is caring of us, making us stronger in this way. What is it that brings you here? Why do you come to this festival? Kodėl atvykai į šitą festivalį, kas tave atgabeno? Susitikti su draugais. To meet with friends. Palaikyti šitą festivalio organizatorių Nikolą. To care about Nicholas. Ir kad tokių festivalių vis daugėtų skirtingose šalyse. And that those festivals will be more generous in more countries. The practice in the morning, the Qigong, how did you learn that? It's really wonderful. Ta praktika ryte buvo tikrai nuostabi, iš kur tu ją išmokai? Aš 30 metų mokiausi Kung Fu. 13 years I learned Kung Fu. Ir tas Kung Fu buvo ne šiaip savo vaikų darželis ar kokia nors sekcija mokykloje. And it wasn't the kindergarten or a section in the school. Tai buvo Laoso senovės mokykla. It was a Laos old school school. Kur labai daug stiprių ir gilių žinių. There are a lot of deep knowings. Tai aš ten išmokau tiek daug dalykų. So I learned there a lot. Pradedant mediciną, baigiant psichologiją. Starting from the medicine, ending with the Aš galiu sukurti bet kokį stilių. ending with the pradedant mediciną, baigiant psichologiją. Ending with the psychologist that I can. Kad aš galiu sukurti bet kokį stilių tiesiog lengvai. I can create the style by myself. Wonderful. Todėl, kad mano kūnas jau moka, jis jau jaučia visas trajektorijas. Because my body feels all trajectories. Ir tada, ką aš vedu čia taip vadinamą Qigongą. And then what I'm teaching here is called Qigong. Pratimai yra paremti per trumpiausią laiką, kad pasiekti didžiausią efektą kūno judesio. The exercise I create for the smaller time to get the biggest feeling. Didesnį efektą. The biggest effect, yeah. Bet didžioji paslaptis yra ta, kad už kadro vyksta visai kitas darbas. But the biggest secret is that what's happening out of this. First plan, but second plan. Yes, in the second plan. The second plan is the main. Kurio žmonės nemato, tik tai gali pajausti. Which people didn't see, but they can feel it.
I felt it. I really yeah. It was wonderful. Žmonės sako, aš nesuprantu, kas su manim vyksta. And people say, I don't understand what is happening with me. Sako, elektra kažkokia teka. Electricity is ringing into me. So we've been looking through the lens of whether a person eats or doesn't eat. Taigi mes ieškom, Even if you like to eat, there's an understanding about the experience of prana, of chi, of the energy. net jeigu ir valgai, tai vis tiek jauti kažkokį tai poveikį tos pranos. And this is part of your gift, that I can feel that I know it, that I can touch it. Tai Is this tai, ką right? tu duodi, yra tai, ką aš jaučiu savyje. Didžioji tiesa yra ta, The biggest truth is that kad visi žmonės yra pranikai. all people are pranic. Yeah. I can hold it in my hand. I can feel it, I can move it. Yeah. Aš galiu jausti savo rankose, galiu valdyti. Maistas yra ta materija, kuri mus žudo. Food is that material which giving us death, killing us. Stimulator. Food is stimulator. It's true. Mes renkamės. We are choosing. We are doing choice. Choice. Yeah. Ar apturėti malonumą ir šiek tiek priartėti prie mirties, Or to have pleasure or to go near death. ar įkvėpti šviesos ir išplėsti sąmonę ir priartėti prie nemirtingumo. Or to widen our consciousness and to come to non-death. Complex topics, the words, Yeah. yes. Begalybė. Ar priartėti prie begalybės. Or to come near the no limits, Infinity. infinity. Wonderful. Ir šitie metai labai, labai kitokie ir labai svarbus. And those years is very important. Ir Rusijoje aš turiu daug draugų, In Russian I have a lot of friends kurie tiesiog atsisako masiškai, šimtai žmonių atsisako masiškai maisto. They are like tons of people are avoiding food. Very good news. Yeah. Labai geras.